Labą vakarą, gerbiamosios ir gerbėmieji. Ačiū valdovų rūmams už kvietimą tokiai paskaitai ryštis. Ir ačiū jums čia susirinkusiems. Iš tikrųjų, Simonas Daukantas Lietuvos ir lietuvių kultūros istorijoje yra kertinė asmenybė. Idėjų istorikai taip yra kalbėję apie Nikolą Makiavelį. Kad Nikola Makiavelis moderniam politiniam Europos vakarų mąstymui yra kertinė figūra. Mes galėtume lietuviai sakyti, kad mūsų moderniam galvojimui, savęs suvokimui Simonas Daukantas taip pat yra toji kertinė figūra. Kodėl? Savo kalbėjimo aš mėginsiu parodyti Simono Daukanto universalumą. Kai buvau studentas Vilniaus universitete, apie Simoną Daukantą, tuo metu vyresnis kolega Alfredas Bumblauskas kalbėjo kaip apie archaišką baltofilą, pasenusį atgyvenusį romantiką, kuris nieko jau įdomaus moderniai Lietuvai, 20 amžiaus pabaigos Lietuvai pasakyti negali. Tuo buvau beveik įtikintas, kol pats atidžiai Daukanto nepradėjau skaityti. Taip pat mūsų vyresnysis kolega, daugeliui humanitarų daręs milžinišką įtaką ir taip darantis, profesorius Vytautas Kavolis, irgi yra apie Simoną Daukantą taręs taip, kad tai yra archaiškas radikalas mūsų kultūroje. Buvo vienišas ir didesnio sambūrio nesukūręs, pėdsako rimtesnio nepalikęs. Neseniai garsi puikia rašytoja Kristina Sabaliauskaitė yra kalbėjusi apie Simoną Daukantą kaip apie caro činovniką, kuris daugiau tarnavo cariniam režimui ir mėgino lietuvius su tuo cariniu režimu sutaikyti, negu nepriklausoma bendruomenė kūrė. Pats Simonas Daukantas senatvėje, gyvendamas Papilėje, pas savo globėją Papilės kleboną Ignotą Vaišvilą, vis kalbėdavęs: aš dėl lietuvystės pamatus dedu. Šie žodžiai, na, yra tam tikra Simono Daukanto programa. Jeigu žmogus atsisveikindamas su šiuo pasauliu mėgino aplinkiniam pasakyti, ką jis visą gyvenimą daręs, ir pasakyti tai glaustu vienu sakiniu, turėtume jį girdėti, turėtume įsiklausyti Simono Daukanto žodžius apie lietuvystę, dėl lietuvystės pamatus dedu. Kokie tie pamatai? Iš ko jie sudaryti? Kokiai lietuvystė jie skirti? Kaip pats Daukantas tą lietuvystę matė? Šiaip šie žodžiai kupini didybės, pasitikėjimo savim. Vienas žmogus tai staiga įsivaizduoja Lietuvos užkampį Papilėje, kad jis dėjęs visą gyvenimą dėjęs pamatus dėl lietuvystės. Kad suprastume šiuos Daukanto žodžius, turime labai atidžiai skaityti jų tekstus. Pats Daukantas yra daug sunkiau, sudėtingiau šiandien lietuvių skaitomas, negu lenkiškai rašiau su romantika. Negu šiandien lietuviškai išleistas Teodoras Narbutas jau su dalim savo tomų istorijos, negu Adomas Mickevičius, kuris irgi lietuviams lietuviškai puikiai skamba Mykolaičio Putino ir Justino Marcinkevičiaus verstas. Bet štai Simonas Daukantas dėl savo kalbos, kurią pats kūrė remdamasis ne tik tai lietuvių kalbos, žemaičių kalbos duomenimis, bet ir latvių kalbos, mėgino įjungti net rusiškų žodžius, nes jo manimu lietuvių kalba yra didelės tautos, iš lietuvių genčių sudarytos didelės tautos kalba, ir tą kalbą kuriant, plėtojant, reikia įtraukti
į įvairių genčių kalbas, į tą modernę Daukanto kuriamą lietuvių kalbą. Ir štai jau jo amžininkai žiūrėjo kai kurie gan skeptiškai į Simoną Daukantą būtent dėl jo kalbos. Antanas Baranauskas yra jauniesiems studentams, Jonui Žliūpui kitiem kartojas, kad Simonas Daukantas tiesiog nepaskaitomas autorius. Galim gerbti jo moralinį angažavimąsi, įsipareigojimą lietuvių kultūrai, darbą lietuvių kultūrai, bet kad negalim jo paskaityti. Jis tiesiog prasta kalba, nenatūralia kalba, dirbtina kalba, rašo. Dėl to Daukantą skaityti reikia ypatingai atidžiai, jeigu norim suprasti, ką jis ketino pasakyti, ką jis pasakė mums ir moderniems lietuviams. Daukantas savo kultūrinį vaidmenį, politinį vaidmenį, mano supratimu, pats yra Ezopo kalba nusakęs istoriniuose darbuose. Štai Daukantas jau pirmajame istorinėme savo darbe, 1822 metais, lietuviškai rašytame darbuose senųjų lietuvių ir žemaičių, pabrėžia tautos atminties ir laisvės jungtį. Laisvės sąlyga yra atmintis. Istorinio pasakojimo vaizdais Daukantas mums kalba, kad norint, jog nelaisva bendruomenė išsivaduotų iš vergijos, visų pirma, reikia pažadinti jos laisvės aktą. Atmintis esminė bendruomenės tapatybės ir laisvės sąlyga. Todėl išskirtinis vaidmuo tautoje tenkas atminties saugotojams ir gaivintojams. Tame pirmajame Daukanto istorinėme veikale darbuose sukariamas įspūdingas vaidėliotų paveikslas. Vaidėliotai turi ypatingų priedermių. Jie tautos gyvenime yra ypatingai svarbus asmenys. Ir štai kaip tie vaidėliotai Daukanto pasakojime pasirodo. Jau Mindaugo laikais, ir čia cituoju Daukantą, vaidėliotai savo pamokslais ne tik tai visą giminę lietuvių ir žemaičių skatino, bet ir pačius prūsų sukėjimą. Pavertus prūsus vaidėliotai sukelia, pašalina sukilti savo teises laisvės ginti. Didysis kunigaikštis Vytenis išleido vaidėliotus į Prūsiją, ir čia cituoju Daukantą, įdant primintų prūsams senų dienų liuosybę ir dorybę jų bodžių prabodžių, lygedalė išguldytų jiems šios dienos jų vargus, nelaimės ir vergystę. Ir tai pažadintų prūsus, įdant keltusi prieš kryžeivius savo kraugerius. Vaidėliotai Daukanto vadinami dorybės mokytojai. Ir jų pareiga žmogeiviai svirtusius prūsus paraginti sukilti ir liuosybės savo bočių prabočių ieškoti. Štai vaidėliotai tie žmonės, kurie žadina tautos liuosybės geismą. Primena bočių turėtas liuosybės. Jie yra būtini tautai, kuri dar nori likti gyva, nori gyventi laisvą gyvenimą. Šiais vaizdais Daukantas mums netiesiogiai įvardyja ir savo visuomeninį vaidmenį. Būti 19 amžiaus vaidėliotu, kviečiančiu Rusijos imperijos pavergtus lietuvius prisiminti savo protėvių turėtą politinę laisvę, jų dorybės, būtinas laisvei ir valstybei atgauti, išlikti savimi. Turėt galvoju, kad Daukantas, kaip mūsų sovietiniai autoriai, kalba Ezopo kalba, nes caro imperijoje rašydamas jis turėjo tokią kalbą rinktis, kad savo skaitytoje pasiektų. Jo būdą, pirmąją spausintą knygą mes irgi turėtume skaityti Ezopo kalbos pėdsakus matydami.
būdė senovės lietuvių kalnėnų ir žemaičių tam vieninteliam istoriniam veikale, kurį Daukantas pats Petrapilyje 1845 metais išleido, jis aiškina ir žodžio vaidėliotas semantiką, jo prasme. Sieja šį žodį su valstybe, su lieta. Lieta, senas baltiškas žodis, Daukantui yra valstybė, respublika. Ir lietoje vaidėliotas atlieka ypatingą vaidmenį. Štai kaip aiškina būdė Daukantas vaidėliotą. Įvairius kunigus senovės lietuviai abelnai vadino vaidėliotais arba vaidėlietais. Nuo žodžių vaidinti ir lieta. Beje, žinantis ir perdanantis lietos daiktus. Pasižiūrėkim, kokį turinį sudeda Daukantas į vaidėlioto. Vaidėlioto žovardą. Tas, kuris perpratęs yra ir gerai išmano, žino lietos daiktus, lietos reikalus, valstybės reikalus. Ne? Vaidėliotas ne tik tas, kuris šneka, bet tas, kuris šneka išmanydamas. Išmano, kas yra valstybė, kas yra lieta. Sakytume, lygiai taip pat Ciceronas yra kalbėjęs savo darbuose, apie oratorių ir kituose, kuriuose pabrėždavo, kad pirmiausiai geras oratorius turi ne tik išraiškingai kalbėti, būti geras gražbylys, bet gerai išmanyti, kas yra respublika, kas yra valstybė, kas yra įstatymai, kas yra bendruomenė, kas yra civilizuota žmonių bendryje. Ir jo išmintis tik tai yra apipavidalinama retorika. Čia mes matom, kad į tą vaidėlioto sampratą Daukantas sudeda labai daug. Valstybės vyras, lietos žinys, ar ne? Išmanantis lietos reikalus ir apie juos kalbantis savo tautai. Mes galim sakyti, kad Daukantas stengiasi tautinės bendruomenės praeitį priartinti prie dabarties. Susieti su dabartimi ir atverti bendruomeniai ateities perspektyvą. Kai kartais mes apie Daukantą galvojam kaip apie žmogų paskendusi praeityje, tai yra neadekvatus Daukanto vaizdinys. Daukantas visų pirma buvo savo žvilgsnį nukreipęs į tautos ateitį. Gimtoji lietuvių kalba, kurią pirmą kartą apie protėvių darbus pasakojama Daukanto darbuose, tampa esminė praeities ir dabarties jungtimi. Būtent sava kalba atveria visos Lietuvos tautos istoriją lietuvių ir žemaičių motinoms bei vaikams. Sykiu paverčia valstiečius, valstiečių motinas, valstiečių vaikus, paverčia istorijos subjektu, įpareigoja protėvių žygius atsiminti tautos pasakojimą tęsti. Ir ši programinė nuostata, Daukanto programinė nuostata, pakankamai aiškiai yra išdėstyta darbų ir būdo pratarmėje. Dar kartą mėginčiau akcentuoti. Tai, kad Daukantas kalba lietuviškai ir istorija, tautos istorija, kuri buvo iki jo rašyta ir lenkiškai, ir lotyniškai, ir gerai rašyta, dėsto, kaip jis sako, motinom, kad jos sugebėtų perteikti tautos istoriją vaikams, yra tas esminis lūžis, Daukanto momentas. Jis sušiuolaikina istoriją. Jis istoriją nukreipia į ateitį, į vaikus, valstiečių vaikus, kuriems jau turi šitas istorinis pasakojimas, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorinis pasakojimas tarnau. Jeigu dabar išvirktume kiek atidžiau irgi tos Ezopo kalbos, ieškodami ir mėgindami perprasti, kiek atidžiau išvirktume į darbų ir būdo pratarmes. Daukantas labai poetiškai kalba apie lietuvių kalbą. Ne, tep turi dar lietuvių ir žemaičiai visų brangiausią palikimą savo bočių prabočių, tai yra savo kalbą, kuriai bent išplėšti už nasrų visą ryjančio laiko ir pastatytų šalip kalbų mokytų, turi ana šiandien dailinti.
mindami už visą to, jog reta giminė su tokia kantrybė ir narsybė gynė savo liuosybę. Su kokia senų dienų lietuviai ir žemaičiai, kurie rūpestį niekuomet nenusiminė. Pasižiūrėkime, kas čia padaroma iš karto pačioj pratarmėjai. Darbų pratarmėjai. Susiejama kalba ir liuosybė. Kalba ir liuosybė. Ir kalba, lietuvių kalba, keliama kaip imperatyvas. Lietuviai turi šitą kalbą dailinti. Ne šiaip perimti paveldėtą iš protėvių, bet turi dailinti, kad atgautų ir laisvę, ir savarankiškumą. Kalbos ir laisvės jungtis. Egzistencinė kalbos ir laisvės jungtis. Kalba yra buvusios valstybės, buvusio laisvo gyvenimo ženklas. Ženklas viso to buvusio, sako Daukantas pratarmėje. Ir šalia brūknelė, vienintelė palikusi. Būtent Lietuvos tautos, čia Daukanto sąvoka Lietuvos tauta, Lietuvos tautos turima ypatinga kalba rodo ir tautos buvusi savarankiškumą. Ypatinga tikybą, rėdą, tvarką, vyresnybę, diduomenę rodo savo ūkę. Prie Daukanto sąvokos ūkę dar stabtelsim. Ūkę Daukantas suvokia kaip valstybę, kaip respubliką. Ir tai yra savarankiškas tautos politinis būvis – ūkė. Ir būtent kalba mums primena, kad tokia ūkė yra būvus. Lietuvių kalba Daukanto pasakojime tampa svarbiu Lietuvos laisvės liudinimu. Lietuvių turėtų valstybė žemė ir taip pat, kaip minėjau, tautos ateities sąlyga. Kad būtų savarankiški, jie turi savo kalbą rūpintis lietuvių. Taip gimtoji kalba ir laisvė jau lietuviško istorinio pasakojimo pradžioje sujungiamos kaip svarbios lietuvių tapatybės dalys. Ir šitaip Simonas Daukantas tarsi atkartoja Mikalojaus Daukšos skelbtą požiūrį į gimtąją kalbą kaip kertinę respublikos atramą. Mes kartais Mikalojaus Daukšos garsiąją prakalbą, postilės prakalbą, interpretuojam, suvokiam iš 19 amžiaus pozicijų, tokios 19 amžiaus lietuvybės pozicijų. Nedaugantiškos, bet 19 amžiaus jau vėlesniųjų laikų lietuvybės. Bet Daukša kalba apie plačią respubliką, plačiąją Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Ir lietuvių kalba sieja su visa didžiąją kunigaikštystę, daugia tautę kunigaikštystę. Ir iškelia šitą kalbą kaip svarbiausią atramą. Lietuvos Respublikos, senosios Lietuvos Respublikos atramą. Daukantas pats imasi vykdyt Daukšos iškeltą imperatyvą. Gimtąją kalbą mielai vartoti, išlaikyti, skleisti ir ją leisti savosios tautos istorijas. Čia Daukšos imperatyvas – leisti savosios tautos istorijas. Pasižiūrėkim dabar, Daukantą mes linkę iš tikrųjų sieti ir pagristai siejam su preromantizmu, su Jean-Jacques Rousseau 18 amžiaus filosofais, su Herderiu, su 19 amžiaus kitais autoriais ir tai yra pagristas siejimas, bet Daukantas daugeliu atžvilgių yra labai stipriai susijęs su Lietuvos didžiosios kunigaikštystės idėjomis, asmenybėmis, kertiniais Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tekstais. Darbų pratarmėje taip pat yra išpažįstama ištikimybė seniesiems Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorikams. Motiejui Strijkovskijui, kuris 16 amžiui yra išleidęs pirmąją Lietuvos istoriją spausdintą ir Albertui Pojelavičiui Vijūkui, kuris profesoriavo Vilniaus universitete ir 17 amžiaus vidury išleido puikiai parašytą lotynišką dvitomę Lietuvos istoriją. Ypač iškelia Pojelavičių Daukantas, nes Pojelavičius išskiria Lietuvos istoriją iš kitų tautų. Strijkovskis dar šitą daro abejotinai.
ir leidžia, pasak Daukanto, savo įtaigių pasakojimų, Kojelavičius leidžia skaitytojui tarsi atsistoti šalip darbų buvusių prieš šimtus metų. Tai yra toks įtaigus retorinis istoriko pasakojimas, kuris priartina šiandieno skaitytoją prie protėvių žygių, prie protėvių nuveiktų darbų, įveikia laiko distanciją. Šita Daukanto įžvalga iš tikrųjų yra būdinga retoriniai historiografijai. Iš tikrųjų, senieji autoriai ir mūsų, Motiejus Strijkovskis ir kiti, savo pareigą ir laikė pasakot apie praeitį taip, kad protėviai iš jų tekstų kreiptųsi į šiandieno skaitytoją. Kad galima būtų šnekučiuoti su protėviais. Čia Motiejus Strijkovskis sako, taip, istorijos mums leidžia šnekučiuoti su protėviais, tarsi jie gyvi šiandien būtų. Tai šitą savybę Daukantas pastebi, stovėjimas šalip, stovėjimas greta, protėvių įsitraukimas į šiandienos gyvenimą su savo išmintim. Ir dar kas labai atrodo jam svarbu, taip savarankiško atskiro lietuvių tautos istorinio likimo išryškinimas. Iš tikrųjų, Almantas Vijūkas Kojelavičius 17 amžiaus vidury kalba apie Lietuvą, Lietuvos tautą, Lietuvos Respubliką kaip savarankišką istorinį veikėją, istorijos subjektą. Daukantas, grįždamas į šitą pasakojimą, jis sykiu irgi pradeda tęst atkurt vėl Vilniaus pasakojimą. Ką tai reiškia? Žiūrėti pasaulį iš Vilniaus, ne iš Krokuvos, ne iš Peterburgo, ne iš Berlyno, bet iš Vilniaus matyt čia gyvavusią bendruomenę su centru Vilniumi ir pasakot Vilniaus pasakojimą. Tęstą pasakojimą. Tai yra pasakot istoriją tautos, kuri tą istoriją ir kūrėsi. Pati per amžius ją kūrėsi. Tai yra istorinės tautos, savarankiško istorinio likimo tautos, tautos istorijos subjekto. Tuo metu 19 amžiaus pirmojoje pusėje tai nebuvo savaime suprantami dalykai. Lietuva savarankiško gyvenimo negyveno, savarankiškos ateities neturėjo. Šiuo atveju Simonas Daukantas atlieka tą veiksmą, labai svarbų kultūrinį veiksmą, kurį yra nusakęs Jurijus Lotmanas, semiotikas Jurijus Lotmanas, Tartu mokyklos kūrėjas. Jis yra pastebėjęs, kad istorija yra pats stipriausias ateities kūrimo mechanizmas. Jeigu mes einame sąmoningą istoriją, istorija mums užduoda ateitį. Istorija mums kuria ateities gairias. Palaikydami dialogą su istorija, mes kūrėmės ateitį. Tai Daukantas, grįždamasis į istoriją, jis atgauna savarankišką tautos pasakojimą. Vilniaus pasakojimą. Ir jį nukreipia į ateitį. Daukantas akcentuoja, ir čia nėra teisi mano gerbiama profesorė Vanda Zaborskaitė, kuri daugiau įsigilinusi į Maironį yra kalbėjusi, kad istorija jau buvo romantikui Daukantui pasibaigusi, o Maironis tą istoriją atvėrė į ateitį. Iš tikrųjų, Simonas Daukantas atveria tą istoriją į ateitį ir štai kaip jis į istoriją žvelgia pats tą deklaruoja pratarmėse. Lietuvių istorija nėra jam pasibaigusi, nėra praėjusi. Šių laikų, cituoju Daukantą, rūstos dienos neišdildė dar jų lietuvių širdį praėjusių laimingų laikų. Tankiai šiandien dar lietuvis ar žemaitis tarė veizėdamas gailingą akę į įras, į griuvėsius, šalip stovinčio savo pilies. Štai ženklai liuosybės mano bočių prabočių. Štai aplinka, tikrovė, kuri supa 19 amžiaus pradžios lietuvį ir žemaitį, yra kupina ženklų laisvės liuosybės bočių prabočių, ta istorija dar teka. Šiandienos gyvenime, tegu ir nelaisvam gyvenime, teka gyva praeities istorija. Laisvės ženklai yra čia pat. Taip pat būdė
būdo pratarmiai labai aiškiai akcentuojama, kad būdas, daba, tikyba, ūkės rėda, valstybės tvarka, karyba, priekyba, manta, pinigai aprašomi Daukanto dėl to vien, įdant ilgainiui nepragaištų tie brangūs bočių prabočių palaikai, kurie tarp mūsų dar iki šiai dienai užsitvėrė. Štai labai aiški programa, ar ne? Kalbu tam, kad nepradingtų, Tai, kas dar išliko, reliktai išliko, aš noriu juos atgaivinti. Šventi vyrai ir svieto išminčiai liepė sekti įpėdint savo bočių prabočių būdą ir aplamei jo nekleisti, sakoma būdė. Sekimas, imperatyvas, praeitis yra ir tam tikras imperatyvas, kaip ir Kristijonui Donelaičiui, išsaugot būdą. Darbų pratarmėje lietuviams iškeliamas yra ateities kultūrinis idealas. Mokslas, gudrybė, švietimo imperatyvas. Jis yra būdingas švietimo akcentavimas, ugdymo akcentavimas visam respublikoniškam kalbėjimui, visam respublikoniškam pasakojimui. Ką tai reiškia? Nuo antikos laikų, nuo Cicerono perdirbtam Platonui, Aristoteliui, jiems buvo labai svarbu pabrėžti, kad politėja arba respublika, politinė žmonių bendryje remiasi žmonių dorybėmis, žmonių būdo savybėmis. Bet tos dorybės yra įgyjamos išlavinamos, įgyjamos ugdant. Dėl to mokymuisi, ugdymuisi ir Platonas, ir Aristotelis, ir Ciceronas skiria ypatingą dėmesį. Jeigu norim, kad valstybė būtų dora, politėja būtų dora, reikia rūpintis piliečių dorybėmis. Reikia, kad ir piliečiai būtų dori. Čia Aristotelio tezė, Ciceronas sako, be mokyklos negali būti respublikos. Štai Daukantas iš tikrųjų perduoda šitą antikos imperatyvą, seną imperatyvą, kuris apšvietos laikais tik sustiprinamas, apšvietos idėjų, apšvietos idealų, kad norint turėti laisvą tautą, reikia ją tokią išsiugdyti. Ir tas kultūrinis idealas Daukanto apibrėžiamas taip darbų pratarmėje, kad mokslas ir gudrybė giminės yra amžina ir visų didžiausia garbe, dėl kogi lietuviai ir žemaičiai negali stengtis, į dangą siektų tą lieptą šviesybės, ant kurio išsikėlė kitos giminės. Štai imperatyvas, siekti liepto šviesybės. Tai yra ir politinis savarankiškumas su ta šviesybės siejimas. Dar daugiau, Daukantas, kaip žinom, vertė iš lotynų kalbos Kornelijaus Nepoto, romėnų autoriaus Nepoto knygelę didžiųjų karvedžių gyvenimus, gyvatą didžiųjų karvaitų senovės. Ir štai šitą knygelę Daukantas skiria, dedikuoja valstiečių vaikams, ūkininkų vaikams ir Lietuvos jaunuomenei. Ja skaitydamas čia pratarmės išguldytojo žodį, dabar cituosiu Daukanto, skaitydamas, kas šiuo senovės garbingų vyrų gyvenimus rimodamas skaitys, pasak Daukanto, tas ras tenai, cituoju, savo daug didžiai naudingų pamokslų, beje, kaip dorų ir teisių būkėjų, piliečių būti, kaip narsių ir kantrių kareivių tapti, kaip ūkiai ir kariai elgtis, kaip valstybei ir kare elgtis, kaip nuo nepritelių tėvainę ir nuo skliuosybę ginoti. Džiaugiuosi, jei ta mano knygelė bent viename skaitytoje padidins norą dorybės ir garbės, uždegs malonę teisybės, meilę teisybės ir tėvainės bei akilumą praplatins. Pasižiūrėkim, valstiečių vaikams pavyzdžių nurodami narsų senovės karvedžiai. Graikų, romėnų karvedžiai ir jų dorybės. Valstiečių vaikai turi mokytis iš laisvųjų romėnų ir laisvųjų graikų, kaip ūkę rėdyti, kaip valstybę tvarkyti.
kaip savo laisvę ir tėvynę ginti. Labai stiprus imperatyvai. Ne? Ir čia nėra taikymasis prie lietuvių valstiečių, bet lietuviam valstiečiam keliami aukšti, aukšti siekiai. Turim pasivyt antikos herojus, turim būti tokie kaip antikos herojai, kad turėtume laisvą, laisvą tėvainę, laisvą, laisvą tėvynę. Dorybės, tiesos meilė, tėvynės meilė, respublikos tvarkymo principai turi būti perimti jaunimo, Lietuvos jaunimo iš senųjų romėnų ir graikų. Programinės Daukanto nuostatas mums padeda suprasti ir jo vartotas žodynas, politinis žodynas. Idėjų istorikai yra atkreipę dėmesį, kad pats žodynas yra labai labai svarbus. Žodynas kuria politinę tikrovę, kuria visuomenės gyvenimo tikrovę. Kaip mes apie gyvenimą, bendrą gyvenimą šnekam, tokį gyvenimą ir darom, tokį gyvenimą ir kuriam. Ir štai Daukanto žodynas turėtų būti vertas mūsų dėmesio. Aš į to žodyno pagrindinės sąvokas norėčiau atkreipti dėmesį. Istorikas Saulius Pivoras, Vytauto didžiojo universiteto istorikas, neseniai yra suskaičiavęs, kokios sąvokos Daukanto visuose darbuose yra vartojamos dažniausiai. Kokia dažniausia Daukanto istorinių darbų sąvoka? Liuosybė. Liuosybė, laisvė. Laisvė dažniausiai vartojamas Daukanto žodis. Net 469 kartus visose Daukanto istoriniuose darbuose pavartotas. Kitas – kantrybė arba stiprybė. Kantrybė nereiškia šią reikšmę, dabartinę reikšmę kantrybė. Ne kantrus, bet stiprus. Kantrus žmogus yra tvirtas. Tvirtas – ta tvirtybė. Tvirtybė irgi antras pagal dažnumą vartojamo žodis. Bet štai šitas laisvės, iš tikrųjų, Daukantas sukuria lietuvių laisvę žodyną. Žinoma, sekdamas Mikalojų Daukšą, Konstantinų Sirvidų, bet jis mums nužymi ir siektina geistina politinę tikrovę, laisvą politinę tikrovę. Daukantas atidžiai yra tyrinėjęs Konstantino Sirvido žodyną, 17 amžiuje rašyta, šitą liudyja Daukanto tyrinėtojai kalbininkai. Ir štai lygiai taip pat, kaip Konstantinas Sirvidas, Daukantas labai aiškiai skiria valstybę, viešpatystę ir respubliką, bendrą reikalą. Mes šiandien šitos skirties nebejuntam savo kalboje, bet senovės autoriai ir antikos autoriai šitą skirtį labai aiškiai juto. Respublika Sirvido, lenkiška, Sirvido žodynas trikalbis, kaip žinot, lenkiškas, lietuviškas, lotyniškas. Sirvidas lotynišką žodį respublika, lenkišką žečpospolitą, verčia lietuviškų žodžių visatinė bendrystė. Sakytume šiandien visuomenė ir bendryje, bendryje. Žmonių bendryje, žmonių visuomenė. Jam yra respublika. Bendras reikalas pirmiausia yra bendryje, bendruomenė, politinė bendruomenė. O žodį panstvo, imperium, regnum, Sirvidas verčia lietuviškų žodžių viešpatystė. Viešpatystė tai yra viešpaties valda, valdovo žemė. Lietuva yra ir viešpatystė, kaip valdovo žemė, ir Lietuva Sirvidui yra ir bendrystė, ir visatinė, visuomenė, laisvų žmonių bendryje, respublika. Šitą viešpaties tėvonijos ir respublikos jungtį mums atskleidžia 16 amžiaus raštai. 16 amžiaus Lietuvos intelektualai, Mikalojus Radvilas Juodasis, Leonas Sapiega, mums aiškina, kas yra respublika ir kad tai yra suderinama ir su valdovo valdžia. Laisvi piliečiai gali būti ir laisvi valdovo valdiniai. Štai
Daugantui. Kaip mes galime atsekti, ką Daugantas turi galvoj, kaip jis tą skirti išlaiko. Palygindami Daugkanto darbą su Alberto Vijūko Kojelavičiaus Lietuvos istorija, mes matysim, kad ten, kur Albertas Vijūkas Kojelavičius vartoja sąvokas Respublika Lituana, Res Lituana, Daugkantas visur kalba apie Lietuvos ūkę, Lietuvos lietą. Štai Daugkantui lieta, ūkė yra Respublika. Yra valstybė kaip žmonių bendryje, kaip laisvų žmonių sąjunga, laisvų žmonių bendryje. Ir greta Daugkantas vartoja viešpatystės sąvoką, valstybė sąvoką. Pirmas į Daugkantas sukuria mums valstybė sąvoką, paėmęs latvizmą čia. Kolega Giedrius Subačius su Pėteriu Vanagu neseniai mums įrodė, kad būtent Daugkantas ir sukūręs yra valstybės terminą, paėmęs jį iš latvių kalbos, gyvendamas Rygoje. Bet valstybė Daugkantui visų pirma yra valdovo žemė. Valdovo žemė. Vėliau tik tai Povilas Višinskis valstybės terminą išplėtė plačiau. Išplėtė plačiau modernių reišimų suteikdamas. Daugkantui valstybė yra viešpatystė. Kas Daugkantui yra? Ūkininkas arba ūkėjas. Ūkės piliečių bendruomenės narys. Pilietis. Pilietis. Ūkėjas jam pirmiausiai yra pilietis. Ir čia Daugkantas nuosekliai seka Martynu Mažvydu. Martynas Mažvydas germanizmą ūkininkas vartojo ne žemdirbio ūkininko reikšme, dabartinio ūkininko reikšme, bet šeimininko, ūkio savininko. Ūkininkas yra tas, kuriam priklauso ūkis. Ūkis, bet kuris ūkis. Gali būti namas priklausyti mieste. Jis bus irgi ūkininkas, ūkėjas. Jeigu jis turi savo nuosavybę ir yra laisvas. Ne jis turi nuosavybę, bet ne jis yra kieno nors nuosavybė. Taigi, Daugkanto ūkininkas yra savo krašto, savo ūkio šeimininkas. Būtent yra aiškinama šitai. Lietos nuomonė toksai lietuvio gyvenamas kiemas vadinos dar ūkiu. Nuo ko paeina žodis ūkininkas gudiškai obyvatelis. Matom, jis net rusišką žodį vartoja, obyvatelis sakydamas ir paaiškinamas, kad tai yra pilietis. Taigi, ūkės vietos ūkininko semantiniam reikšmių laukui priklauso kiti pamatiniai Daugkanto istorinio pasakojimo žodžiai. Kaip minėjau, liosybė, dorybė, sueimas, seimas, Daugkantas manė, kad tai lietuviškas žodis, sueiti, yra seimas, rida, tvarka, tauta, giminė, tėviškė, tėvainė, visa tai yra laisvės lizdo žodžiai. Visi jie sudaro respublikoniško Daugkanto žodyno pagrindą. Lietuviai Daugkanto raštuose vadinami lietos vyrais. Lietuva, lietos tauta. Pasižiūrėkim, kokie stiprus metaforiški žodžiai, ar ne? Lietos vyrai. Algirdas Patackas paskui jau 20 amžiaus antroje pusėje etimologizavo šituos dalykus, bet visa tai eina iš Daugkanto. Lietos vyrai, respublikos vyrai. Lietos tauta, respublikos tauta, respublikoniška tauta, laisva tauta. Istorijoje žemaitiškoje didžiausiame savo veikale iš lietos Daugkantas kildina ir patį lietuvių etnonimą. Lietuviai yra iš lietos. Lietuva iš lietos. Paskui dar daug vėliau Artūras Dubonis Leičius su lietuviais sies, ar ne, bet pirmasis Lietuva ir Lietą sujungia Simonas Daugkantas dar apie 1734 metus. Šitai politinę laisvę mūsų žodynas, Daugkanto žodynas, paverčia lietuvio prigimties dalyku. Jeigu tu esi lietos vyras, jeigu lietuvė yra lietos tauta, o iš lietos yra kilusi pati Lietuva, ar ne, Lietuvos žodis, laisvė, tos laisvos bendruomenės širdis, pamatas yra ir tavo tautos, tavo kaip lietuvio prigimties dalykas.
Nuo laisvės žodyno nėra atskiriamas ir laisvės vaizdynas. Daukantas iš tikrųjų sukuria mums patį įspūdingiausią laisvės vaizdyną, laisvės vaizdų grandinę. Tie vaizdai šakoti, įspūdingi, metaforiški. Ir šiuo atveju mes turim prisiminti Herderį, kuris 18 amžiaus pabaigoje kalbėjo, kad svarbiausi tautai, tautiniai bendruomeniai yra literatūros kūriniai, o ne karo žygiai. Ne politinė istorija, bet literatūros darbai, kurie tautos gyvenimą įprasmina. Jie tautai yra svarbesni, jie sutelkia tautą, teikia tautos gyvenimą įprasmę. Daukantas yra Herderio mokinys. Ir šitaip Daukantas iškelia mums ir Kristijoną Donelaitį. Daukantas vaidina lietuvių Homero. Iš Donelaičio daug žodžių perima. Donelaičio remiasi kaip lietuvių tautos gyvybingumo, kūrybingumo argumento. Kartu su Rėza Daukantas čia prie Tarėzės. Bet lygiai taip pat Daukantas žiūri į paties kuriamą tekstą, kuris yra svarbus tautai, kad jį susiprastų, kad jį išliktų, nes tas tekstas turi dėti pamatus, ar ne, pamatus lietuvystėje. Ir dėl to mes galim sakyti, kad Daukanto literatūriškumas, pasakojimo vaizdingumas yra programinis. Yra programinis. Jam reikia vaizdais kalbėti valstiečių bendruomeniai, kad tie vaizdai perteiktų pamatinės tautos gyvenimo idėjas. Tai štai, kokie tie vaizdai dabar, aš tik, jums jie yra ir žinomi, ir tyrinėti daugumai, jaunimo gimnazijose atrandami, bet vis dėlto į keletą jų norėčiau atkreipti dėmesį. Po vizos lietuviai buvo drąsios ir malonios, ant kožno veido narsybė ir kantrybė žydėjo. O malonė meilė artimo kiekvieno širdį klestėjo, stovyla, kalba ir kožnas žingsnis reiškė visus liuosus esančius. Štai žiūrėkim, visa kūno kalba, stovyla, kalba, kožnas žingsnis liudyja liuosus esančius. Ar ne? Pati lietuvio laikysena, pati lietuvio laikysena sako, kad jis yra laisvas. Ūkiai, valstybei, respublikoje dorybė ir teisybė per amžius tarp jų klestėjo. Nors jų namų duris ant medžio kaškų vyrių girgždėjo. Nesgi šiandien dar sako, iš baimės mirusiam bezdalai skambina. Vaizdus kalbėjimas, tautosaka ar ne, bet kas norima pasakyti, lietuviai yra drąsūs, ar ne? Jų duris ant medžio kaškų vos laikosi, bet jie yra laisvi ir drąsūs savo dvase. Kontrastas. Ką širdį turėjo, tą ir žodžiu reiškė. Nekiltis, neturtai, bet išmintis ir dorybė nuo visų patirta, kiekvieną į vyresnybę kėlė. Nesgi visi lygus buvo ir taip, kas narsesnis kariai, tas ir vyresnis. Kas doresnis, išmintingesnis ir teisesnis, tas tiesos suolės sėdėjo. Niekų darbų neužsiemė, ūkės ir lietos reikalais nesirūpino. Liuosybė savo per vis mylėjo ir godojo, už kurią viso pasaulio aukso nebūt ėjo. Liuosas lab ir pokere kelmų begyveno. Atkakliai priešingai vergybos neapvežėjo, nekentė. Ir už vernių darbą turėjo, tardami velnės tau sako, te vergauja ne žmogus. Turtus lobius lepumą noris viso pasaulio per nieką turėjo. Vieną tik tai savo liuosybę, kaip lietos daiktą, godojo ir gerbė. Visados godos garbės vyras velyje noris šaknelėmis misti, jeigu tik tai liuosų gyventi. Ne kaip šeštu būti svetimus kiaušius gerti, vištas ėsti ir tamsiame urve smirdėti. Vaizdi leksika, šokiruojanti leksika tam, kad išryškintų idėjas, ar ne? Liuosas vyras yra svarbesnis godos garbės vyras už tą prisitaikiusi šešką svetimam urve sėdinti. Daukanto lietuviai liuosi buvo iki paskuojų gadynių. Žmonės, vietas, visi paprastieji žmonės buvo liuosi.
Be svieto pritarimo ir žinios, ne vien didysis kunigaikštis, bet ir pats kūrėjų kūrėjas, aukščiausias žynys, nieko nedrįso veikti Lietos valstybės respublikos reikaluose. Kas yra teisingų, nesgi kas neša naštą, tas turi žinoti, dėl ko jie ją neša. Taigi, praeities vaizdynas pabrėžia antitesę tarp šiandienos Rusijos imperijos pavergtų, suvargusių žmonių ir buvusių laisvų, kilnių, dorų, savo ūkę ir lietą savarankiškai rėžiusių, tvarkusių lietuvių ir žemaičių. Jie buvę kaip graikai ir romėnai. Laisvė ir dorybė jų tapatybės dalis. Tokiu vaizdynu siekiama gaivinti laisvės atmintį, žadinti nepriklausomo gyvenimo geismą, neleisti ne tik savo namų, bet ir laisvos Lietuvos ūkės nutausti. Nutausti, Daukanto žodis, reiškintis pamiršti. Nutausti, pamiršti, nutauto savo namus, nutauto savo ūkę, savo laisvą ūkę, pamiršo. Nutausti ir iškristi iš tautos, nebeatsiminti, ar ne? Būti tautoje reiškia tausti, atsiminti, nutausti, pamiršti, iškristi iš tautos. Taigi, tos visos dorybės ir laisvė yra protėvių palikimas, testamentinis palikimas. Šiuo atveju Daukantas surašo lietuviams savo istorinių pasakojimų testamentą. Čia toks hermeneutiškai svarbus dalykas. Prancūzų poetas René Charas po antrojo pasaulinio karo sako, mes gavome, europiečiai, palikimą be testamentų. Subirus, mozaiką. Mes jį turim dabar mėginti susirinkti arba iš viso galim nebesusirinkti. Kas tas mūsų palikimas? Kažkas turi istorijoje bendruomeniai, tautiniai bendruomeniai, ar civilizaciniai bendruomeniai, surinkti palikimą ir užrašyti testamentą. Mes galim sakyti, kad Daukantas tuo mums yra svarbus lietuvių bendruomeniai, kad jis mums surašo testamentą, protėvių testamentą, ką mes esam paveldėję. Jis registruoja, aprašo, tyrinėja, kas tie lietuviai buvo, kokios jų dorybės, kokios jų vertybės, kokie jų būdo bruožai ar ne, kad galėtų pasakyti, štai jūs šiandienos lietuviai, kokie jūsų vargė bebūtumėt, tai jūsų testamentas, jūs šitą paveldėjot. Jūs negaunat palikimo be testamento. Jums jau paaiškina, ką jūs gavote. Dar kas labai svarbu, kad šitie įspūdingi vaizdai tvirtai susieja lietuvių būdą su juos supusia tėvainės, tėvinės gamta. Laisvė su giriomis. Daukantas yra miškų, girių vaizduotojas. Bet girios Daukanto vaizdynė yra lietuvių liuosybės saugotojos. Gamta, kraštovaizdis, tėvinės vaizdynas yra susijamas su moraliniu vaizdynu. Su tom vertybėm, kurios lietuvių yra svarbios. Tai šiuo atveju pati tėvinė yra įbūtinama. Tėvinė yra mūsų pagrindinių vertybių saugotoja. Mūsų gamtos tekstas tampa ir kultūros tekstu, jeigu taip sakytume, Daukanto raštuose. Senieji kalnėnai ir žemaičiai apsikapėja savo giriose ir versmėse it pilyse. Ilgus amžius laimingai gyveno liuosybę savo bočių džiaugdamos. Liuosybė, laimybė ir girios, laimė, laisvė ir giria yra to paties vaizdyno dalykai, to paties žodyno dalykai Daukanto. Daukanto istorinis pasakojimas išauga iš retorinės Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kultūros. Iš jo savo pirmtakų, Strijkovskio, Kojelavičiaus darbų jis paveldė estetinį matymą. Nes ir Strijkovskiui, ir Kojelavičiui buvo svarbu gražiai aprašyti praeitį. Papasakoti gražiai, iškalbingai, poetiškai. Daukanto atveriama Lietuvos senovė yra graži. Daukantas kviečia grožėtis ir gerėtis. Ir gerėtis lietuvių savo praeitimi. Galim sakyti, kad
čia jau pasikartodamas suskliausiu, kad Daukantas atlieka išskirtinį kultūrinį veiksmą. Išversdamas Strijkovskį, Kojelavičių pirmas iki lietuvių kalbą, jis transformuoja ir perduoda savo meto bei būsimai lietuvių visuomeniai istorinį pasakojimą, kuris sikiu atveria ir savarankišką ateitį. Jis esminiais demokratiniais akcentais papildo ir ateitį nukreipia Lietuvos Respublikos idėją, kuri buvo subrandinta, išnešiota Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Šita Respublikos idėja didžiosios kunigaikštystės autorių yra perimama iš Cicerono. Markas Tulijus Ciceronas aiškiai akcentavo, kad Respublika yra moralinė piliečių sąjunga. Jo svarbiausia vertybė yra laisvė, o kad laisvę išsaugotume, mums būtinas solidarumas, būtinas piliečių pasitikėjimas viens kitu, piliečių draugystė ir meilė. Ciceronas buvo Daukanto skaitomas nuo gimnazijos klasių. Jis buvo pagrindinė lektūra 16 amžiaus Vilniaus kolegijoje, universitete ir taip pat Vilniaus gimnazijoje, į kurią Daukantas pėsčias atėjo. Daukantas taip pat studijavo ir Šarlį Monteskė. Čia taip pat respublikoniškas naratyvas iš antikos perimtas, Monteskė yra tęsiamas ir štai Daukantas laiko magistro egzaminą, kuriame turi atsakyti klausimą. Kaip suprantate šį Monteskė posakį? Respublikoniška valdžia yra dorybė, o monarchistinė garbė. Daukantas supo respublikonai ir senieji, ir tą Respublikos tradiciją išsaugoja gynė respublikonai. Jokimas Lelevelis buvo nuoseklus Daukanto mokytojas, profesorius Vilniaus universiteto, buvo irgi nuoseklus respublikonas. Daukantas perima iš senųjų lietuvių Strijkovskio Kojelavičiaus laisvės naratyvą, laisvės pasakojimą. Respublikoniška laisvės pasakojimą. Lietuvė yra tauta, kurie savo istorijoje grūmėsi dėl laisvės ir ta kova dėl laisvės įprasmina tautinės bendruomenės egzistavimą. Tai yra pamatinė to laisvės pasakojimo idėja. Laisvės pasakojimas jau Strijkovskio laikai sukuria savo mitologemas, pavyzdžiui, Margirio mitologemą, kad kautis dėl laisvės, žūti už laisvę, rinktis laisvę ir mirti, bet ne vergyje, yra kilnu ir garbinga. Ta pilėnų mitologema iš 16 amžiaus mus pasiekia, Strijkovskio išplėtota, ji yra svarbi ir Daukantui, punios pilies vyras Margiris. Jotvingiai, kurie kaunasi iki paskutinio kario, gindami savo laisvę ir žūsta, gindami savo laisvę. Irgi Strijkovskio sukurta mitologema Daukanto darbuose nuolat kartojama. Taip pat Daukantas perima ir modernes romantizmo mitologemas. Savo bičiulio Adomo Mickevičiaus sukurta istorija apie Daukantuko kunigaikštytę Žvilę. Daukantas pirmas, kaip žinia, išverčia į lietuvių kalbą ir įdeda į darbus senųjų lietuvių ir žemaičių. Pats nežinodamas dar, kad tai Mickevičiaus kūrinys, atradęs jį spaudoje, periodinėje spaudoje Vilniaus tuo metu. Pats Kojelavičius yra apie save kalbėjęs šitaip. Eksmente sensukve rei publici. Protu ir jausmais esu respublikos. Kalbu kaip privatus žmogus, rašo Kojelavičius savo istorijoje, bet protu ir jausmais esu respublikos. Ką tai reiškia? Kojelavičius iš tikrųjų mums pasakoja Lietuvos respublikos, laisvos Lietuvos piliečių bendruomenės istoriją ir yra jos aprašytojas, jos vaizduotojas. Ir šitas pasakojamas naratyvas turi aiškę didaktinę paskirtį. Kokia ta paskirtis? Parodyt, kas tarnauja respublikai, kas yra pavojinga ir ją greuna. Žmonių asmenybių veiksmai vertinami pagal tai, ar jie padeda
respublikai gyvuot, ar jie greuna respubliką. Šitaip vaizduoja Kojelavičius savo personažus, tą patį daro ir Simonas Daukantas. Nauda ūkės Lietuvos yra tas kriterijus, pagal kurį Daukantas skirsto savo herojus. Vytautas vertas pagarbos, pasak Daukanto, todėl, kad jis gerai Lietuvos ūkė reikė. Kad jis siekia karūnos ne savo, bet ir Lietuvos ūkės, dėl Lietuvos Respublikos. Jo bajorai skelbėsi, mes buvom liuosi tautė, laisva tauta ir esam. Tačiau, kai Daukantas stoja greta žemaičių, kai Vytautas žemaičius išduoda. Kai Vytautas užrašo žemaičius kryžiuočiams, žemaičiai sukyla ir aiškina, kad pats Vytautas didžiuoju Lietuvos kunigaikščiu nuo žemaičių buvo pakeltas, kurie pagal savo norą šiandien vieną, rytoj kitą gali didžiuoju kunigaikščiu iškelti. Štai Daukantas yra laisvos tautos, laisvos respublikos pusė. Ne vieno ar kito valdovo, bet respublikos pusė. Kaip istorikas Saulius Bivoras yra atkreipęs dėmesį, Daukantas yra ir labai kritiškas. Pavyzdžiui, vėlyvuosiuose istoriniuose darbuose nieks taip kritiškai nevertina karaliaus Mindaugo kaip Simonas Daukantas. Simonas Daukantas kaltina Mindaugą, kad jis buvo parsidavęs vokiečiams ir negelbėjo baltų tautų. Prastai tarnavo Lietuvai ir Lietuvos valstybei. Ir atranda tam argumentą. Daukantas nėra tik pakilus praeities vaizduotojas. Jis yra ir gana nuoseklus, tvirtas kritikas. Daukantas iš Kojelavičiaus ir Strijkovskio perima baltų vienybės idėją. Lietuvių, prūsų, jotvingių, latvių vienybės idėją. Ir šitą idėją išplėtoja iki baltų civilizacijos idėjos. Jam lietuvių tautos sudaro ir tam tikrą civilizacinę jungtį. Jie kultūriškai sudaro kultūrinę vienovę. Daukantas gana įtaigiai kalba apie baltų kultūrinį arealą. Ir jis pasitelkia ir senuosius baltų mitus moderniai idėjai išreikšti. Štai Daukantas iš Strijkovskio ir Kojelavičiaus perima karaliaus Vaidevučio mitą. Tai senas prūsiškas mitas, užrašytas 16 amžiui vokiečių istoriografijos, akivaizdu, kad ateina iš senųjų prūsų, Gintaras Beresnevičius jo reikšmės yra aptarinėjęs, bet šis mitas turi ir politinę reikšmę. Kojelavičius ją išplėtoja kartu su Strijkovskiu, kalbėdami apie tai, kaip karalius Vaidevutis 4 amžiuje ima ir bičių pavyzdžių sukuria laisvą prūsų ir lietuvių respubliką. Štai sako, mes galim gyventi viens kito neskersdami, mokydamiesi iš bičių, leisti įstatymus, laikytis įstatymų ir civilizuotai gyventi. Ir Vaidevutis tampa pirmasis išrinktas valdovas, bendruomenė susitarė, įvyksta socialinė sutartis, socialinis kontraktas ir vaizduojama, kaip ta bendruomenė kuriama. Ir Vaidevutis užtikrina socialinę taiką ir įsteigia respubliką. Išmokydamas dar lietuvius ir prūsus ne tik įstatymams paklusti, įstatymų laikytis, bet ir bičiuliautis, draugauti, išmoko puoselėti meilę. Pilietinė meilė, be kurios respublika negali išlikti, o Vaidevutis tai daro dar išmokydamas iš medaus pasigaminti midų ir draugauti prie midaus bokalų. Šitas tautas susidraugauti, viens kitą pažinti. Kažkada Platonas sakė, kad be vyno negali būti politėjus, žmonių draugystės, prie vyno taurės, taip mes matom, Vaidevučio mitas, baltiškas mitas, kalba irgi apie respublikos kūrimą, labai panašiai kaip senovės graikai apie politėjus idėjas. Tai štai šitą senąjį mitą Daukantas perima kaip patį svarbiausią. Palemonas jo yra nutylimas, paminimas, bet neišplėtojamas, o Vaidevutis jam tampa labai svarbiu pasakojimu.
Pasak Daukanto, Vaidevutis įsteigė rėdą ūkiai, tai yra tvarka Respublikoje, įdant tauta arba giminė be rėdos neišgaištų. Ir užtikrino vienodą vargalių žmonių bei diduomenės liuosybę. Vaidevučio ūkėje buvo nustatyta, kad tie tėvus diduomiai, kurie gerais darbais ir dorybe už visus didžiau atsiženklins. Ir nekokios viršutinės perskyros tarp jų, žmonių vargdienių ir diduomių daugiau nebebus. Taip vargaliai žmonės savo liuosybę užsistiprinę gyveno paskui ilgus amžius laimingai. Pažiūrėkim, koks mito vaizdinys kuriamas. Svarbus tas, kuris savo respublikai, savo ūkiai tarnauja. Bet nėra ribų tarp diduomių, varguolių ir diduomių. Neturtas lemia tavo padėti visuomeniai, bet tavo durybės. Tai yra, iš esmės, Daukantas kalba taip, kaip Periklis pasak Tukidido kalbėjo atiniečiams, kas yra laisvas miestas ir laisvų piliečių vieta laisvame polyje. Ne pagal turtą, ne pagal kilmę mes vertinam žmogų, bet pagal jo nuopelnus polių, laisvai žmonių bendruomenį. Ir čia mes matom tą patį vaizdį. Ir pasižiūrėkim, ką dabar Daukantas padaro. Jis paima seną mitą, 16 amžiaus mitą, ir nukreipia jį į ateitį. Jis sukuria beluomės laisvos visuomenės vaizdinį, kaip siekinį. Štai lietuvė jūs buvot kažkada laisvi visi be skirtumų tarp vargingų ir diduomių, jūs turit kurti ir ateityje beluomę valstybę. Beluomę valstybę. Tai yra respublika, kur visi būtumėt lygus ir laisvi. Ir varguoliai nebūtų engiami. Taigi, Daukanto laisvė vyriausybė yra respublikoniška. Laisvas žmogus yra tada, kai dalyvauja vietos reikaluose. Pat savo ūkę reido, pat savo valstybę tvarko. Laisvė negalima be sueimo, be seimo. Dėl to tik seime lietuviai priima svarbiausius savo lietos klausimus svarstyti ir svarbiausius sprendimus. Dėl lietos jie priima tik seime. Net kunigaikštis, nežinys viską nusprendžia, bet svietas, žmonės susijėję į seimą. Dar kas labai svarbu, kad Daukantas, jo respublikoniškas pasakojimas, imperatyviai reikalauja ginti politinės piliečio ūkininko teises pačioje Lietuvos ūkėje. Daukantas iškelia idėją, kad be laisvo žmogaus, be laisvo piliečio nebus ir laisvos ūkės, laisvos respublikos. Nuo ūkininkų liuosybės, nuo piliečių liuosybės priklauso ir ūkės laisvė, ūkės liuosybė. Daukantas, kaip ir Aristotelis, čia teigia mums tą pačią tiesą. Vergai negali nei sukurti, nei išsaugoti valstybės. Daukantas rašo tai, didžiulių pavergtas vietas, nebeišsaugo ūkės. Alegoriniais vaizdais Daukantas darbų pratarmėje vaizduoja, kaip Lietuvos ūkė nupuolė. Svieto piktybė iš pradžių atėmė, išplėšė ūkininkų liuosybę, padarė juos vergais. O jau paskui pradingo ir pati Lietuvos ūkė. Ezopiškais pasakojimais, ezopinių pasakojimų apie svieto piktybę, nepergalėtą piktybę svieto, kažkokia piktybė, iš esmės sunaikinusi žmonių laisvę, sunaikina ir laisvą valstybę. Būdė piešiamas toks Lietuvos Respublikos žlugimo, Senosios Respublikos žlugimo vaizdas. Susėdai ant puolę išdalijo Lietuvos ūkę, kaimynai supuolė ir Lietuvos valstybė Respublika išdalino. Svietas žmonės tuo tarpu nuvargęs vamsojo tam dedantis, vildamos naujus ponus malonesnius dėl savęs rasis. Štai svietas negina Respublikus. Svietas galvoja, o gal ateis geresni ponai, ar ne? Ir Daukantas šituo pasakojimu, būdo pasakojimu, sako labai svarbę tiesą. Suvargęs svietas, paprasti suvargę žmonės, niekad nebus
respublikos gynėjai, laisvos valstybės, laisvos tautos gynėjais. Jeigu norim užsitikrinti ilgalaikę laisvę, turim rūpintis visų žmonių liuosybės, vieto liuosybė, kad svietas nebūtų suvargęs. Suvargęs yra pavengiamas. Daukanto pasakojimas, kas yra labai svarbu moderniai Lietuvai, dėl to mes ir galim vadinti Daukanto modernios Lietuvos tėvų, tiltų tarp senosios ir moderniosios Lietuvos. Daukanto pasakojimas išryškina kultūrinį laisvės aspektą. Jis pabrėžia tautos tapatybės ir laisvės jungtį, apie kurią mes šiandien mažai kalba, mažai reflektuojam šitos dalykus. Daukantas labai esmingai kelia žmogaus ir bendruomenės kultūrinio savarankiškumo klausimą. Darbų ir būdo vaizdais jis klausia, ar gali būti laisvas žmogus be savo kalbos, be savo kultūros, be savo papročių, be savo mentos, be savo būdo. Ir atsako, kad laisvas gali būti tik savoje kultūroje. Prarasdamas kultūrinę ir politinę tapatybę, netenki ir laisvės. Daukantas darbuose rašo, išsižadėti savo kalbos, savo įstatymų, savo apsiejimų, o priimti į jų vietą svetimus, lygiai yra kaip jai svetimam pasiimti jo vergo būti. Išsižadėdamas savo kalbos ir papročių, tampi svetimos kalbos ir papročių vergu. Daukantas kalba gana aiškiai, tampame vergais tų, kurių kalba kalbame, kieno įstatymams paklūstame. Šitas laisvės aspektas moderniaisiais laikais nėra pabrėžimas, ar ne? Daukantas jį labai aiškiai išryškina. Kultūrinės tapatybės ir laisvės jungtis, kalbos ir laisvės jungtis. Kad būtum laisvas, kad būtum lygus su kitais, nepakanka vien teisų. Dar reikia išsaugoti savo kalbą, savo kultūrą, savo tapatumą. Daukanto pasakojimas pabrėžia kultūrų ir civilizacijų lygybę. Ta baltų civilizacija, lietuvių civilizacija, Daukantų yra lygis su visom kitom senosiom civilizacijom, vienodai garbinga. Jis iškelia tą civilizacijos vertę. Jei Rimionis ir Graikai, Noris Pagonis, taip šiandien yra garbinami nuo visų krikščionių už savo dorybę ir kantrybę, dėl kokį žemaitis arba lietuvis negali būti giriamas, jei kantriai gynė savo namus ir liuosybę nuo nepretelių, mylėjo dorybę, o neapkentė nedorybės. Kas dar būtų mums iš Daukanto svarbu? Daukantas labai aiškiai interpretuoja Lietuvos istoriją kaip savarankišką istoriją ir po Liublino unijos. Ir čia irgi Sauliaus Pikolio labai teisingos pastabos, Daukantas nėra antilenkiškas autorius. Jis yra lygybė, tautų lygybė ginantis autorius. Ne antilenkiškumas Daukanto yra dėstomas, o tautų lygybės principas. Lietuviams ir lenkams reikėjo kartu gyventi, kartu gintis, bet blogai, kai viena tauta norėjo kitą pavergti, kitai primes savo galvojimo mąstymo būdą, savo kalbą. Daukantas tam nepritarė. Dvi lygios tautos, jos būtų išsaugojusios ir savo valstybę. Daukantas pastebi, kad būtent Lietuvos statutas padėjo lietuviams išsaugoti savo savarankiškumą ir iki abiejų tautų respublikos pabaigos. Statutas buvo svarbiausias išskirtinis Lietuvos respublikos ženklas. Štai po Liublino. Vienok lietuviai užtvirtino dar toj vienybėj savo ypatingus karės ir ūkės įstatymus. Turėjo dar lietuviai ypatingą savo ūkės valstybės respublikos žymę, ypatingą lobį. Tai yra statutus. Statutus. Kas dar yra labai svarbu, ir štai toks paprastas klausimas, kodėl istorija žemaitiška, didžiausia Daukanto veikalą, mes išsileidom tik nepriklausomybės metais.
kartu su Kojelavičiaus Lietuvos istorija. Sovietmečiu Vytautas Merkys parengė puikius Daukanto raštus, puikų dvitomį jau 76 metais mes turėjom, bet nebuvo istorijų žemaitiškos. O dėl to, kad šitoje istorijoje žemaitiškoje Daukantas pasakoja apie karus su Maskva. Jis tęsia Lietuvos pasakojimą ir po Vytauto mirties. Ir čia pagrindinis Lietuvos priešas yra Maskva. Ir Daukantas pirmas taip aiškiai akcentuoja, pabrėžia civilizacinės skirtybės. Lietuvos ūkė yra laisvų žmonių valstybė, Maskva yra tironija, despotija ir, kaip jis sako, Maskva yra barbariška, barbarybė, barbarybė, kuri nepripažįsta civilizuotų taisyklių. Ir Lietuva nuolat kaunasi su despotija. Šita takoskyra ateina iš 16 amžiaus. Lietuviai gina nuo Maskvos despotijos vakarų civilizaciją, pamatines vertybes, įstatymo viršenybę, teises, laisvės. Ir Daukantas šitą pasakojimą tęsia. Ši knyga negalėjo pasirodyti ir caro metais. Ji buvo perdėm antimaskvėniška, bet matom, kad ir sovietiniais metais irgi mes viso Daukanto negalėjom turėti dėl jo antimaskvėtiškumų. Galim taip susliausdami buvo kalbėjimas sakyti, kad Daukantas perduoda mūsų visuomeniai tam tikrą išlikimo kodą. Išlikimo kodą. Ir perduoda tą kodą kolonizuotai lietuvių visuomeniai. Caro kolonizuotai visuomeniai. Tas kodas išsakomas tokiais svarbiais imperatyvais. Neprarasti savigarbos, savivertės, laisvės geismo, pagarbos tiesai, atminties, savarankiškumo atminties, buvusio savarankiškumo atminties, istorinės atminties. Ir nuolat mokytis, tai yra švietimo, savišvietos imperatyvas. Savarankiškai savo krašto ir bendruomenės reikalus tvarkyti, laisvę ginti, savo akiračius platinti. Tai yra tobulėjimo kelias. Daukantas labai aiškiai kalba, kad negali tauta sustingti. Ji turi nuolat savo kūrybinės galės plėtoti. Galim sakyti, kad Daukantas sujungė dvi programas. Mikalojaus Daukšos, Konstantino Sirvido, gimtosios kalbos ir kultūros kaip valstybės pamato programą su 16 amžiaus Lietuvos intelektualo Augustino Rotundo, Leono Sapiegos, Strijkovskio, Kojelavičiaus plėtotų Lietuvos Respublikos vaizdinių, Lietuvos Laisvos Respublikos konceptų. Ir šitas dvi intelektualinės programas sujungęs, Daukantas duoda pamatus moderniai lietuvybei, moderniai Lietuvos Respublikai. Tos plytos, Daukanto plytos pamatams, lietuvystės pamatams ir rest yra įmamos iš didžiosios Lietuvos kunigaikštystės. Žinoma, ta Daukanto žvilgsnį į praeitį glūdino, aštrino 18 amžiaus pabaigos, 19 amžiaus pradžios filosofai, mąstytojai, jo aplinka, intelektualinė aplinka, ir Montesquieu, ir Rousseau, ir Herderis, bet tas plytas jis ėmėsi iš senosios Lietuvos. Daukantas mums parodo, pasako, kokia svarbi buvo senoji Lietuva moderniai respublikai subrandinti, modernios respublikos idėjai sukurti, išplėtoti. Labai svarbus buvo ir pats istoriko apsisprendimas, pati istoriko laikysena. Asmeninis apsisprendimas kurti tik lietuviškai, augoti gyvenimą lietuvių kultūros labui, pavertų žmonių švietimui. Visa tai buvo jau amžininkų pastebėta įvertinta. Adomas Jucevičius su pagarba kalba apie Daukantą, Motiejus Valančius laiškuose labai pagarbiai kreipėsi į Daukantą, nepaisant jų vėlesnio konflikto. Galim sakyti, kad jau Daukanto amžininkai daug ką perima iš Daukanto pasakojimo.
Jeigu atidžiau panagrinėtume Valančiaus žemaičių vyskupystę, pasakojimą Antano Tretininko, mes matytume Daukanto pasakojimo gabaliukus, Daukanto idėjų atspindžius Valančiaus darbuose. Mikalojus Akelaitis, dar mūsų iki galo neatrastas intelektualas, iš valstiečių, Sūduvos valstiečių kilęs intelektualas, Daukanto jaunasis bendražygis, kartu su Daukantu gyvenęs, juo žavėjęsis, pirmasis pavadinęs Daukantą mūsų Herodotu, yra palikęs labai įdomių rankraščių, lietuvių ir lenkų kalba, istorinių dalykų, kurie irgi duoda suprasti, koks svarbus buvo Daukantas tolesniai Lietuvos istoriosofiniai minčiai, istoriniai savivokai lietuvių. Taip pat, jeigu mes atidžiau žvilgteltume į Antaną Baranauską ir panagrinėtume dainų dainelę, to meto himną, tam tikrą tautinį himną, matytume, kad visas vaizdynas ir pagrindinės idėjos yra perimtos iš Daukanto, iš Daukanto būdo. Antanas Baranauskas Daukanto rankraščius irgi buvo atidžiai skaitęs. Čia ir plati Lietuva, su snaudžiančiais miškais, šventais ąžuolynais, su latviais ir prūsais ir kievo rusais kartu su Dauguva ir Dunoju. Čia ir amžinai buvę gyvenę žmonės laisvingi, laisvi žmonės, kur niekur nebuvo vergijos. Čia ir suspaustas vietas, ir žmonės ant laisvės leisti Lietuvos žmonės, kuriems vėl nauja diena išauš. Tiesiog Daukanto programa sudedama į dainą, į skambo eilėraštį, į dainą. Ir susiejama jau Baranauskas pirmasis susieja 57 metais, dar Daukantui gyvam esant, susieja Daukanto šitą programą su aušra, su auštančia diena. Šitą Baranausko tekstą dainų dainelę iš karto Basanavičiaus, Jono Basanavičiaus brolyje, aušrininkų brolyje, deda į pirmąjį aušros numerį prieš Baranausko valią. Aušroje Jonas Šliūpas deda ir pirmajame numeryje pradeda pasako Daukanto biografiją. Ir jeigu mes atidžiau panagrinėtume prakalbą, garsiąją prakalbą Jono Basanavičiaus pirmajame aušros numeryje skelbtą, pamatytume, kad ji savo idėjomis, net sąvokomis, visiškai atkartoja būdo ir darbų pradėmis. Kągi Basanavičius akcentuoja? Gimtąją kalbą ir istoriją. Ir istoriją. Ir tai, kad kalba yra mūsų istorija. Studentai, Peterburgo ir Maskvos studentai atranda Daukanto būdą. Jį skaito, jį nagrinėja, greta Teodoro Narbuto darbų Daukanto būdas yra jų lektūra. Jų lektūra, kuri gražina istorinę sąmonę valstiečių vaikams. Daukantas veikia. Taip pat Daukanto istorijos leidimo Jonas Šliūpas pažada Daukanto visus veikalus išleisti, Maironis jų pasigenda. Jaunas klierikas Maironis rašo aušrai, kadagi bus tesėtas aušrininkų pažadas, kadagi bus išleistas visas Daukantas. Ir pats siūlo pradėti rinkliavą Daukanto raštams leisti. Jeigu mes atidžiau perskaitytume Maironio, Maironis nesulaukęs Daukanto istorijos pats sėda klierikų būdamas rašyti Lietuvos istoriją, apsakymus apie Lietuvos praeigą. Ten net žodynas daugantiškas išlieka. Ūkė sąvoka išlieka. Nežinia, ar Maironis suprato, kas ta ūkė yra, bet jis cituoja Daukantą, daug kur cituoja Daukantą. Vaizdynas irgi yra daugantiškas. Varpininkai. Nuo Daukanto gimimo šimtmečių sukakus Daukantą vadina savo pirmtaku. Pranas Mašiotas skelbė, kad visi mes šiandien einam Daukanto pramintais keliais. Visi varpininkai esam Daukanto pasiekėjai.
Daukantas praskynė kelius visiems litvomanam. Taigi mes galim sakyti, kad Daukantas tikrai nebuvo vienišas, tik jo kariuomenė užauga, jo tekstus beskaitydama, atsiminimus apie jį berinkdama ir stoja į gretas, į tą kultūrkampą, kultūrinę kovą ir politinę kovą kartu jau Daukantui mirus. Įdomu tai, kad pagrindinis Daukanto tyrinėtojas, studentas Jonas Šliūpas, atsidūręs Amerikoje, pirmasis paskelbė 1887 metais politinį Lietuvos siekį, politinę nepriklausomybę. 1887 metais Šliūpas broliams Lenkams išleidžia knygelę Litvinijai Poliacijai, Lietuviai ir Lenkai. Ir čia teigia, Lietuva nori būti politiškai nepriklausoma. Mes matom, kaip Daukanto imperatyvas tiesiog paskelbiamas yra dar 19 amžiaus pabaigoje. Jonas Basanavičius, atidarydamas didįjį Vilniaus Seimą, tuo metu lietuvių suvažiavimą, dėkoja Simonui Daukantui, kaip pirmtą. Suvažiavimas, kuris pirmas paskelbė Lietuvos autonomiją ir sekimą Lietuvos didžiąją kunigaikštystę taip pat deklaruoja. Mes matom, kad Daukanto programa įveikia ir tiesiogiai. Ir jeigu atsiverstume pirmuosius vadovėlius, kuriuos rašo Mykolas Biržiška, Petras Klimas, geografijos, literatūros skaitinius, mes visur atrasime gabalus iš Grūdo. Daukantas įeina į pirmuosius lietuviškus vadovėlius. Vytauto didžiojo gimnazija, paskui Kauno mokyklos, visur mokomasi iš Daukanto. Daukanto būtų tie lietuvių vaizdai, laisvės vaizdai, visur yra pateikiami lietuvių vaikai, mokosi pažinti praeitį iš vaizdingo Daukanto pasakojimo. Literatūros skaitiniuose Daukantas. Iškart po Antrojo pasaulinio karo sovietmečių lietuviai vėl gręžiasi į Daukantą. Jurgis Lebedys jau karo metai sudaro monografijos, 43-aisiais monografijos apie Simono Daukantą prospektą. Jurgis Lebedys ištyrinėja Simono Daukanto biblioteką iš karto po karo ir taip pat parengė raštų, Simono Daukanto raštų prospektą 47 metais, tikisi išleisti visą Simoną Daukantą iš karto po karo. Meilė Lukšienė išleidžia rinktinius raštus 55-aisiais ir kalba, kad Daukantas yra atkaklus socialinės ir politinės laisvės gynėjas. Štai pasižiūrėkim, Daukanto kodas veikia per visą sovietmetį. Algirdas Patackas kalba apie tai, kad Daukanto šaknis mums visiems šiandien yra svarbi, jeigu mes norime išlikti savarankiškai. Daukanto kodą jis pogrindžio spaudoj aiškina kaip mūsų išlikimo kodą. Situacija yra tokia pati, ar Sovietų imperijoje mes gyventume, ar Rusijos imperijoje, mes turim galvoti apie tai, kaip išsaugot savo savarankiškumą. Ir Daukantas yra būtent to savarankiškumo garantas. Jis mums primena savarankiškumo esmę. 1989 metais Sąjūdžio Seimo posėdyje teatro rūmuose Kaune vasario 16-osios išvakarėse, kai Sąjūdis nutarė siekti Lietuvos nepriklausomybės ir paskelbė, pirmąsyk deklaruoja, kad sieks atkurti Lietuvos nepriklausomybę, Meilė Lukšienė kalba apie Daukantą iš tos tribūnos ir teigia, kad būtent Daukantas suformulavo valstybės idėją kaip tautai normalią plėtotę. Tautos ugdymas laisvė, tai Daukanto kryptis. Štai šitą paskutinę pastabą aš ir noriu savo ilgą ir jūs nuvarginusi pasakojimą pabaigti, parodydamas, kaip Daukanto
duotas, kurtas lietuvybės kodas ar jo resti lietuvystės pamatai veikia ir moderniąją Lietuvos Respubliką ir atkurtąją mūsų Respubliką. Ir kad Daukanto tas kodas gali ir šiandien būti mūsų vėl permastomas, vėl atgaivintas, nes jame slypi daug svarbių bendruomeniai, bet kuriai bendruomeniai, laisvą gyvenimą gyvenančiai bendruomeniai, daug svarbių imperatyvų. Ačiū Jums labai iš atvykę. Aš labai atsiprašau, kad taip užtaisau. Bet jeigu būtų klausimų, žinau, anksčiau kas ruošęs atsakys. Matau, kad klausimų nėra. Tai norėčiau paklausti. Jūs sakėte, kad daug kartą labai svarbu skaityti yra. Ir girdėjau, kad turite planų daug kartą išmesti lietuvių kalbą. Šiuolaikinį. Ne, tokių planų neturiu. Aš matau, kad reikia tai padaryti. Aš tik ėmiau ir išverčiau čia kolegijos Aušros Martišiūtės prispaustas prie vadovėlio. Galvojom, kaip pateikti Daukantą aštuntokai. Ir supratom, kad jeigu aštuntokai skaitys Daukantą senąją kalbą, jie nepriartės prie Daukanto. Jie galės žavėtis tą kalbą, bet nesupras pamatinių idėjų. Ir tada ėmiau ir išverčiau į dabartinę kalbą Daukanto gabalą, kaip aš kada verčiau Konstantiną Sirvydą gimnazistams, kad irgi, kad 17 amžiaus tekstą suprastų gimnazistai, Sirvydas tada pradeda skambėti, kad jis ta pačia kalba, šiuolaikinė kalba. Tai Daukantas, aš manau, kad irgi, jeigu mes Daukantą skaitytume šiandien išverstą, pavyzdžiui, būdą, skaitytume šiuolaikinę lietuvių kalbą, jis kalbėtų labai daug, jis kalbėtų tikrai labai daug. Dar kartą.